Žinoti sveika. Laidą remia Medicinos diagnostikos ir gydymo centras. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Žinoti sveiką laidą eteryje prie mikrofono Darius Matas. Laida, kurioje sveikatinimo patarimai, lygų priežastys, jų požymiai ir gydymo būdai. Žmonės, užimantis aukštas pareigas, vadovai, verslininkai nuolat patiria stresą ir įtampą. Ieškodami būdų, kaip atsipalaiduoti, neretai pradeda vartoti alkoholį ir pripranta. Kaip išsivysto priklausomybė nuo alkoholio, kokie yra pirmieji įspėjantys ženklai? Ir kaip įveikti priklausomybę, apie tai šiandien kalbamės laidoje, o pokalbis su medicinos diagnostikos ir gydymo centro medicinos psichologe Neringa Bagdonaitė. Sveiki, Neringa. Sveiki, Dariau. Išties, alkoholio priklausomybė, kiek dažna ši problema yra Lietuvoje? Na, Lietuvos statistika rodo, jog paplitimas yra tikrai labai aukštas ir sergamumas, taip pat labiau vyrų srityje negu moterų, tačiau problema yra didžiulė. Kas paskatina apskritai tos priklausomybės atsiradimą? Ar tai yra įpročiai, įgimta, kokie pagrindiniai motyvai? Yra nustatyti tam tikri veiksniai, didinantis riziką, jog alkoholio vartojimas taps priklausomybė. Tai vienas jų pirmiausia, tai yra genetika, buvęs alkoholizmas šeimoje, taip pat sociokultūriniai faktoriai, kiek aplinko alkoholio vartojimas yra toleruojamas. Taip pat pradėjimo alkoholio vartojimo amžius, kuo anksčiau žmogus pradeda vartoti alkoholį, tuo labiau jis pažeidžia tam tikras smegenų struktūras ir didėja tikimybė, jog jis ateityje gyvenime susidūręs su tam tikrais iššūkiais, sunkumais, turės tam tikrą jautrumą ir polinkis alkoholiui gali tuo metu pasireikšti labiau negu tiems, kurie jauname amžiuje alkoholio nevartojo. Ar yra, na, ar turi įtakos laikotarpis, metų skaičius, kiek laiko žmogus vartoja alkoholį? Ar yra tame tiesos, kad jeigu dažnai ir ilgai jį vartoja, tai tuomet jau atsiranda priklausomybė, o jeigu labai trumpai, tai jau priklausomybės neatsiras? Čia toks mitas ar tikrovė? Iš tiesų, kuo daugiau alkoholio vartojama, tuo didesnė žala organizmui ir labiausiai smegenims, tuo didesnė tikimybė, kad tas jautrumas nervinės sistemos liks ir gyvenimo įgoje ta tikimybė, kad žmogus vėl griebsis alkoholio dėl tų pažeistų struktūrų yra gan didelė. Taip pat dar nepaminėjau, labai didesnė rizika yra žmonėms, kurie turi psichikos sutrikimų, žmonėms, kurie yra patyrę smurtą, seksualinę prievartą. Didesnė rizikos grupė yra tarp žmonių, kurie turi impulsyvumo ir nerimastingumo bruožus stipriai išreikštus. Galbūt dėl biologinių ar genetinių priežasčių. Taip pat žmonės, kurie yra labiau talentingi ir labiau kūrybingi, jie turi didesnį polinkį alkoholizmą dėl tam tikrų vėl biologinių faktorių. Žmonės, kurie turi neurotiškumo bruožų, kurie kažkiek trūksta pasitikėjimo savimi, gal yra psichologiškai jautresni, nemoka išreikšti savo jausmų, jautriau reaguoja, yra uždarus, tarsi viskas viduje verda ten pas juos. Turi aukštą perfekcionizmo jausmą. Ir jeigu tai kartu su menka vertiškumo apraiškomis, tai tokia kombinacija yra didina tikimybė vėl, kad alkoholis bus kaip priemonė nuo šitų visų nemalonių ir aukštų reikalavimų ir mažo, kaip pasakyti, savigarbos tokios tokos. Ir bendrai tie, kurie turi prastesnius socialinius įgūdžius, tokoja savireguliacijos, tai yra žmonės, kurių rizika yra daug didesnė. Jeigu mes kalbėtume apie žmonės, kurie užima aukštas pareigas, įmonių vadovai, verslininkai, atsakingas pareigas einantys žmonės, nuo kurių galbūt sprendimų priklauso didelės pinigų sumos, daugelio tūkstančių žmonių darbo vietos, ar tie žmonės dažniau yra linkę, kaip čia sakyti, daugiau vartoti alkoholio arba turėti priklausomybę alkoholiui? Na, iš tiesų, stresas taip pat yra vienas didžiausių rizikos veiksnių. Stresas turi įtaką alkoholio vartojimo pradėjimui, kartojimui, taip pat atkryčiai blaivybės metu. Na ir nepaslaptis, kad tie žmonės, kurie yra vadovai, užima aukštas pareigas, jie turi tokį
tokia dvilypė situacija. Iš vienos pusės jie labiau, galbūt tas jų gyvenimas atrodo žavingas, ten daug yra ir priėmimų, ir vakarėlių, ir visokių stažuočių, ir kelionių, ir panašiai, tačiau iš kitos pusės jie turi labai daug atsakomybės, įtampos, jie linkia labiau daryti darbus, kurių galbūt ir kiti galėtų atlikti, ne labai visada moka pasidalinti tą atsakomybę, pernelyg atsakingi, ir dėl to jie turi didesnį tikimybę, kad yra didesnė tikimybė, kad jeigu jie turi tam tikrų rizikos faktorių, tai jie bus labiau linkę griebtis to greito atsipalaidavimo būdo ir jo labiau, jeigu tai labai prieinama, kaip žinot, vat kaip ir tas gyvenimo būdas, kaip ir minėjau, tai tokia tikimybė yra tikrai gan didelė. Yra ir tas toks stereotipinis įsivaizdavimas, kad verslininkai sukerta rankomis, būtinai pasirašant sandurį yra kažkoks na, alkoholio butelis, arba jeigu jau eini į pokalbį, arba į kažkokį susitikimą, matyt, irgi neši dovanų kažkokį irgi alkoholio butelį. Matyt, čia yra daug tame kultūrinio tokio. Čia labiau tas posovietinis toks požiūris ir tikrai anksčiau labai dominuodavo, kad ištraukė iš postalo butelį ir kad ateini bet kokį ofisą ir visur bus butelį. Ir visi sprendimai prie butelio. Na, šiais laikais tai keičiasi, bet labiau išryškėja tas alkoholio vartojimas būtent susidoroti su begalinė įtampa, su nuovargiu, su poilsio stoka, su didžiulio atsakomybės našta, kai žmogus grįžta namo ir tiesiog nenori jausti tų jausmų, kurie ant jo pečių guli ir lengviau yra įsipilti taurelę, tačiau Kaip žinome, priklausomybė tai yra toks vergystės procesas, nes alkoholis ar svaigalai ar rūkalai, jie tik trumpam palengvina emocinę būseną, vėliau organizmas reikalauja didesnių dozių ir Aš apie tai ir norėjau paklausti, iš tikrųjų, ar čia yra nors kiek tame tiesos, kad alkoholio vartojimas, na, staiga tau po sunkios darbo dienos sumažina įtampą, nežinau, tu neturi arba lengviau susidoroji su stresu, ar yra tame tiesos, ar tai yra tik tokia saviapgaulė? O jūs niekad nebandėte po įtemptos darbo dienos grįžti ir įsipilti ten taurelę vyno ar taurė vyno ar kažkokio gėrimo. Gal ir bandžiau, bet man tiesiog labai įdomu sužinoti, kas iš tikrųjų vyksta tada žmogaus organizme. Ar tai yra na, kažkokie šaltiniai procesai, kurie atrodo, it mums būtų paprasčiau, ar iš tikrųjų tai išsiskiria kažkokios medžiagos, žmogus jaučiasi atsipalaidavęs geriau. Kur čia yra tiesa? Taip, iš tiesų alkoholio poveikis yra toks, kad jis iškart suaktyvina smegenų veiklą, kuri suteikia atsipalaidavimą ir malonumo pojūčius, malonius pojūčius. Ir tačiau kas atsitinka kitą dieną, ir aišku, išsiskiria visos tos gerosios cheminės medžiagos, kurių dėl įtampos jau veikla yra sutrikusi. Tad žmogus jaučia tokį palengvėjimą, bet tas poveikis greitai krenta ir kitą dieną yra ištirta, jog labai yra pernelyg aktyvi streso smegenų sistema ir sumažėjusi tą malonumų smegenų, šita smegenų sritis, kurie atsakinga už malonius pojūčius. Ir dėl to, kai vyksta chroniškas vartojimas, tai tos sistemos labai išsireguliuoja ir ima dominuoti tą įtampos ir streso sistema ir žmogui vis sunkiau tampa, vis sunkiau jis reaguoja į natūralius tokius malonumą keliančius veiksnius, nebemoka atsipalaiduoti natūraliai. Ar yra kažkoks skirtumas, kaip aukštose pareigose esantys vyrai ir moteris reaguoja arba susiduria su priklausomybėm? Ar yra skirtumas? Ar moteris na, tai kažkaip kitai pergyvena? Ar tiek pat to streso yra ir panašus yra požymiai? Na, iš tiesų Lietuvoje tokios statistikos dar nėra. Nėra atlikta tyrimo, kokios socialinės grupės žmonės daugiau vartoja alkoholio, tačiau užsienyje, pasaulyje yra sukurta tam tikra bendruomenė tarptautinė, kuri renka šios duomenis, tai yra lyčių palyginamosios studijos, kurios ištyrė, jog didėja moterų tendencija, moterų, kurios užima
aukštas pareigas, turi aukštesnį išsilavinimą, gerai apmokamą darbą, didėja jų alkoholio suvartojimas ir jis yra tiek didelis, kad istorijoje kol kas net nebuvo registruotas toks aukštas moterų alkoholio suvartojimas. Na ir aišku, kadangi tas vartojimas auga, tai ir grėsmė, tikimybė, jog tos moteris taps priklausomas, taip pat didėja. Čia gal dar ir susiję ir su tuo, kad jaučia moteris įtampą, vis tik dar nėra iki galo gal įprasta, kad moteris užima aukštas pareigas, vadovauja ir, na, matys, spaudimas yra didesnis iš visuomenės savo vaidmenį atlikti tinkamai kaip vadovės. Na, iš tiesų yra įdomu tai, kad aukštesnėse, ekonomiškai aukštesnėse šalyse, tai šita tendencija yra mažesnė. Tai galbūt tos moteris buvo jau ruošiamos, auklėjamos, kad jos turės gerą darbą ir gaus išsilavimą ir jos labiau subrendusios tą rolę atlikti. O tuo tarpu ekonomiškai žemesnėse šalyse, tai šita tendencija labai ryški yra. Na ir kitas dalykas, tie patys tyrimai rodo, jog žmonės daugiau alkoholio vartoja dviem kraštutiniais atvejais, arba kai jie stokoja socialinių svarbių rolių, arba kai tų rolių jie turi per daug. Nes pastebėta, kad kai moteris, jeigu jį dirba, ji yra mama, ji yra žmona, ji atsakinga už namus, ji žymiai daugiau suvartoja alkoholio per vieną kartą, negu namų šeimininkė, kuri turi partnerį ir vaikų. Tai vis tik tas darbo turėjimas moteriai duoda kažkokį tai galbūt neigiamą emocinį krūvį. Gerai, grįžkime prie priklausomybės kaip tokios. Kur ta riba? Kada mes galime sakyti, kad štai jau mūsų polinkis į alkoholį yra sunkiai kontroliuojamas ir mes turime priklausomybę? Mhm. Iš tikrųjų labai sunku atskirti pačiam asmeniui, kada yra ta riba, kada aš jau tikrai turiu problemą. Yra sunku neprarasti tos savikritikos ir sveiko proto, kadangi alkoholis labai greitai pririša ir jisai pradeda keisti mūsų mąstymą. Paprastai, kai žmogus kuo daugiau vartoja alkoholio, tuo daugiau jis randa pateisinimų jį vartoti. Ir tai yra kai tarsi ligos simptomas, tai taip veikia priklausomybė, tai yra neigimo liga. Ir priklausomybė yra ta galutinė stotelė, galutinė diagnozė. Nuo pat pradžios to alkoholio vartojimo, tai priklausomybė jau paskutinis taškas. Iki to galutinio taško, kol žmogus daina, jis praeina labai daug įvairių stadijų. Alkoholio vartojimo sutrikimai tai yra vadinami. Tai gali būti ir rizikingas vartojimas, ir pavojingas, ir probleminis, ir epizodinis, kai žmonės per trumpą laiką jie mėgsta, kaip sakant, nusigerti. Ir tada ilgą laiką vėl nevartoja ir vėl toks epizodas vartojimo. Tada jie mėgsta paprastai kreiptis į savo šeimos kokį gydytojo pažįstamą. Jie išsiblaivina medicinos centre su medikamentais. Vėl kurį laiką nevartoja ir vėl tai kartoja po tam tikro laiko. Bet ką aš noriu pasakyti, jog taip pat tyrimai rodo, jog toks epizodinis vartojimas kartu su šita medikamentinė detoksikacija labai didina smegenų auglių tikimybę, demencijų, delyro, labai blogai veikia smegenis, nors ir netrodo toks pavojingas, kadangi su medikamentų pagalba išvedamas iš tos būsenos. Ir galiausiai prieš paskutinę stotelę, prieš priklausomybę, tai dažniausiai yra žalingas alkoholio vartojimas, kai jau tikrai ir suvartojimas kiekis, ir dažnumas yra tokie aukšti, ir kad žaloja žmogaus gyvenimą, jo jau jis ir nebegali atlikti tam tikrų įsipareigojimo atsakomybių, ir šeima pyksta, ir turi dažniausiai ir su teismais, visokių teisinių dalykų jau, ir autoavarijų tikimybės jau būna paprastai socialinė žala atsiranda. Tai dar vadinama tokia ankstyvoji priklausomybės stadija. Kaip mes galime pavadinti tokį reiškinį
esu girdėjęs tokių pasiteisinimų iš žmonių ir tikrai manau, kad ir jūs girdėjote, kai žmogus sako, bet aš savo visus darbus pasidarau. Galbūt vartoja alkoholį kasdien, dideliais kiekiais, kartais nelabai ir įsivaizduoja be jo, nežinau, vakarienės, susitikimo su draugais, apskritai savo gyvenimo be alkoholį neįsivaizduoja. Tačiau sako, bet juk aš vis tiek į savo darbą atsikeliu, jį padarau gerai, laiku, tai viskas tvarkoj. Aš nesu joks čia alkoholikas, aš neturiu jokios priklausomybės. Tame yra tiesos, ar žmonės ieško tokių pasiteisinimų per darbą, per kontrolę? Daug žmonių funkcionuoja tokiu būdu, daug metų vartodami alkoholį kiekvieną dieną ir taip vadinami funkcionuojantis alkoholikai ir jie gali likti savo pareigas ir kaip ir nėra to žalos, bet iš tikrųjų per metus ta žala vyksta ir anksčiau ir vėliau vis viena toks žmogus jis taps galutinai priklausomas, nes kol kas tai yra tokia labiau fiziologinė priklausomybė ir jis randa pasiaiškinimų. Neva jisai kaip ir, neva jam tai nekelia jokių trikdžių, jokių sunkumų, bet iš tikrųjų jis tai turbūt turi sveikatos sutrikimų, jo produktyvumas mažesnis, jo miegas turbūt prastas, jis nervingesnis, dirglesnis, jis tikrai šeima nelabai turbūt patenkinta yra ir aplamai žmogus, kuris vartoja alkoholį, jis neturi tokio gero kontakto su realybe, kaip kad jis būtų nevartojantis žmogus. Nes tai yra saviapgaulės toks aspektas. Kiekviena priklausomybė turi to saviapgaulės požymių. Kągi daryti? Kur kreiptis pagalbos ir nuo ko pradėti? Pagalbos galima kreiptis į bet kurį psichikos sveikatos centrą Lietuvoje, jie yra visuose miestuose, ten nereikia jokio siuntimo ir iš ankstinio kažkokio tai užrašymo. Tai čia pirmoji tokia greitoji pagalba, jeigu jau tikrai žmogus jaučia, kad jisai pasiekia tą ribą. Ir nori daryti pokyčius. Tačiau yra žmonių, kurie, kaip ir minėjau, funkcionuoja su to alkoholiu ir kiekvieną dieną išgeria stiklinę viskio po darbo ir nemato tame problemos. Tai tokiu atveju norėčiau vis tiek paskatinti tuos vartotojus atsikratyti šio žalingo įpročio, nes, kaip ir minėjau, vis tiek žala yra ir galima kreiptis į privačius psichologus, kurie specializuojasi šioje srityje, į alternatyvios medicinos specialistus. Kokie yra galimi gynimo būdai? Ką žmogus gali gauti atvykęs, tarkim, ar į privatų, ar į neprivatų psichikos sveikatos centrą? Kas tuomet vyksta? Psichoterapija išrašoma, medikamentai, nežinau, nenoriu sakyti, bet čia visokių teko daryti kažkada eksperimentą ir domėtis būdų, kuriuos siūlo įvairūs skelbimai, tai nuo užkalbėjimų, burtų, nuotraukų ir viso kito. Tai tos spėjų matyti nerekomenduoja. Tačiau kas vyksta su žmogum, kai jis kreipiasi pagalbos? Na, pasaulyje yra žinomi tik keli priklausomybių gydymo būdai. Tai visų pirma, medikamentinis. Nors medikamentų tokių taip pat dar nėra išrasta kažkokių stebuklingų, kurie pašalintų priklausomybės simptomus ir potraukį gerti. Yra vieni tokie medikamentai, bet Lietuvoje jie nėra registruoti, taigi jie nelabai ir taikomi. Dažniausiai medikamentais gydomi gretutiniai psichiniai sutrikimai, tai būna nerimas, depresija, prastas miegas, tai būtų medikamentinis gydymas. Yra taikoma psichoterapija, kai žmogus turi lankyti psichoterapinius užsiėmimus kiekvieną savaitę, metus ar du, kiek tai reikalauja jo atvejis ir manoma, kad tai yra labai veiksminga, tačiau užima ilgą laiką. Yra alternatyvioji medicina, tai yra kūno arba ausų aurikuliarinė akupunktūra, kuri veiksmingai šalina fiziologinius reiškinius priklausomybės. Yra kodavimas, tai kaip žinot, gydymas įtaiga. Taip pat kai kuriems labai veiksmingas būdas yra hipnozė. Taip pat puikiai veikia tam tikrais atvejais. Na ir yra 12 žingsnių programa, kuri reikalauja ilgalaikio dalyvavimo anoniminio alkoholio narystės ir reikia ten aktyviai bendradarbiauti su šita sąjunga.
Na ir nelabai, ne visi individualistai linkia į tokius grupinius lankymus. Tai tokie būtų pagrindiniai priklausomybių gydymo būdai, o pats žmogus renkasi, kas jam pagal jo. Bet čia žmogus pats išsirenka, ar vis tik yra tam tikra indikacija, kad tarkim vieniems asmenims labiau tinkama šitas gydymo būdas, kitiems yra labiau šitas? Dažniausiai, kai žmogus kreipiasi į psichosveikatos sutrikimų centrą, ten jam duodamas sąrašas ir jis gali išsirinkti šitos būdus. Nežinau, ar visi jie yra išvardinti, ar visi kokie. Kai jūs minėjote akupunktūrą, jūs paminėjot, kad tai skirta ir fiziniams priklausomybės požymiams šalinti. Ką turėtų minėti fiziniams? Kaip atrodo tas fizinis, nežinau, požymis? Fiziologinis požymis. Tai aš norėjau paminėti, kokie tie fiziologiniai pobūdžio reiškiniai, tai yra sunki abstinencija. Tai yra galvojimas, apsėstas galvojimas, norėjimas, laukimas, kada išgersit, planavimas to išgėrimo. Kada sumažėjo miego laikas pavartojimo, kada sutrinka miego kokybė, kada žmogus pradeda tokius neurovegetacinio pobūdžio sutrikimus jausti, jo jį pila prakaitą, jam daužosi širdis, jis yra nerimastingas. Tai yra fiziologinio pobūdžio požymiai priklausomybės. Galvojimas, kartojimas to vartojimo, abstinencija, sunkios pagirios, reikia padaryti taurelį iš ryto, kad geriau jaustumėsi. Kažkoks dribulys matyt kamuoja ir visi kiti požymiai. Jeigu žmogus vis tik pasirenka akupunktūrą, kiek laiko užtrunka toks gydymas? Ar tai yra procedūrų skaičius, ar reikia stebėti vis tiek, kaip žmogus reaguoja ir tai derinti, tarkim, nežinau, su psichoterapija? Na, savo praktikoje aš taikau ausų, aurikuliarinę akupunktūrą. Tai yra gydymas veikiant ausų taškus, stimuliuojant tam tikrus ausų taškus, yra perduodami signalai į smegenis ir tada smegenis per nervų kanalus siunčia tam tikrus signalus, koreguoja pažįstus vidaus organus ar tam tikras funkcijas. Ir tokiu būdu organizmas yra harmonizuojamas, mažėja nerimo, lygis, grįžta organizmo homeostazės būklė, organizmas gausiai išskiria endorfinus, laimės hormonus, kitas teigiamas neurocheminės medžiagas, kurios palankiai veikia nervų sistemą, mažina priklausomybės simptomus, lengvina abstinenciją, gerina bendrą savijautą. Po procedūros didėja energingumas, pagreitėja organizmo savigydos ir atsistatymo funkcijos ir viso to pasekoje didėja žmogaus gyvybinių jėgų resursai ir tai didina teigiamų pokyčių tikimybę. Nes be gyvybinės energijos kaip ir sunku daryti pokytį, sunku išeiti iš to užburto priklausomybės rato. O kiek tų procedūrų prireikia? Ar tai yra kažkoks pastovus gydymas, kur karts nuo karto reikia grįžti, kaip kad masažą pasidaryti, jeigu tavo nugara yra jautresnė? Ar yra kažkoks tam tikras skaičius numatytas, kad būtent tai yra kursas, toks ir toks skaičius? Paprastai priklauso nuo pirminės būklės, kai žmogus kreipiasi ir jeigu tai yra kuo gausesnis vartojimas, kuo dažnesnis, kuo sunkesnė priklausomybė stadija, tuo daugiau, tuo ilgesnis yra gydymas. Paprastai užtenka vieno, dviejų kartų savaitėje pradžioje ir paskui kas savaitę kartą iki 5 seansų tikrai puikiai koreguojasi asmens būklė, dingsta priklausomybės simptomai ir gerėja klinikiniai rezultatai priklausomybės gydymo.
Suprantu. Dėkoju Jums už Jūsų atsakymus. Aš primenu klausytojams, šiandien laidoje kalbėjome apie priklausomybę alkoholiui, ypač aukštas pareigas užimančių asmenų, vadovų, verslininkų tarpe. Kalbėjome apie tai, kiek tai susiję su stresu. O pokalbis vyko su medicinos diagnostikos ir gydymo centro medicinos psichologe Neringa Bagdonaitė. Tai ačiū Jums, Neringa, kad atvykote pas mus į laidą. Ačiū Jums. Ačiū Jums, klausytojai, kad buvote su laida Žinoti sveika. Prie mikrofono dirbo Darius Matas. Likite su Žinių radiju. Jūs klausotės Žinių radijo.